Labas rytas visiems, su jumis sveikinuosi aš Antanas ir šiandien darome naują pirmąjį savo vlogą. Šiuo metu yra 7 ryto, aš ką tik atsikėliau ir man yra labai keista dabar tiesiog imt ir pradėti vloginti. Ir sveiki atvykę į Antanas J vlogai. Ir jūs tikriausiai klausit, Antanai, kodėl tu pradėjai filmuoti vlogus? Bet, pavyzdžiui, tokio kadro, kaip dabar aš darausi ryto rutiną, ne? Niekur aš nedėčiau ir niekada nefilmuočiau ir niekada nesu filmavęs tokio kadro, ne? Bet pagalvom, kad norim parodyti daugiau ir padaryti kažką tai kaip atrodo tas gyvenimas, pavyzdžiui, už kamerų, ne? Už kadro. Ir todėl mes sukūrėm, pavyzdžiui, naują šitą kanalą Antano J vlogai. Ir aš tikiuosi, kad bus įdomu pasižiūrėti iš tos kitos perspektyvos. Noriu rodyti, kai man yra liūdna, kai man yra linksma, kai esu piktas, nes tokių dienų būna. Ir tikrai nesu visada įsišiepęs ir Tai noriu parodyti tiesiog daugiau ir to tikrojo gyvenimo. Tai tikiuosi patiks, keliausime kartu dabar į mūsų vlogų gyvenimą. Šiuo metu kiekvieną kartą mano rytas prasideda nuo to, kad ryto rutina, dušas, greitai susitvarkau, apsirengiu ir keliaujam mes į studiją. Ir stengiuosi visada nuvažiuoti ten ryte, dar prieš visus, kol atvažiuos ten vadybininkai, operatoriai ir taip toliau, kad susitvarkyti, pasiruošti visai dienai. Ir šiandieną mes turėsim tokią dienelę, kur pasimsiu jūs irgi kartu. Žodžiu, jūs daug dabar pamatysit mano vidinio gyvenimo. Šiaip esu labai neryto žmogus, kas mane pažįstas, tai tikrai žino, labai nemėgstu ryte keltis, bet reikia. Ir dažniausiai pradedu darbą nuo pat ryto, dirbu iki nakties, o čekai, BMW čekai, šitas garselis yra mėgstamiausias. Tai o dirbu iki nakties. Kadangi ryte aš nemėgstu pusryčiauti ir dažniausiai aš nevalgau ir sulaukiu dienos pietų. Namie negaminu, bet tiesiog man taip gaunasi, kad namie nebūnu. Studijoje aš praleidžiu daugybę savo laiko, tai namai yra man realiai išmiegu, nusimaudau ir viskas. Pro Laisvės alėją, pro centriuką į studijėlę. Ir kadangi čia yra naujas kanalas Antanas J vlogai, tai būčiau labai dėkingas, jeigu palaikintumėt ir pasubscribintumėt šitą kanalą. Ir aišku, komentaruose parašykit, ar nori daugiau vlogų ir ar daryt kiekvieną dieną. Jeigu žinai, ko tu nori. Man yra dabar šita daina topų topas. Ko tu nori. Ir man atrodo, čia toks primena, kur rimti reikalai, pasmirkti tie serialai, kur žiūrėdavau vaikystėj. Ir dabar taip važiuoji rytais ir galvoji, o tai kiek praėjo to gyvenimo jau. Jau tau 25, susigmastyk apie gyvenimą, ką tu darai, suk verslus, kalk babkės, nes kitas niekas tavęs neišgelbės, tik tai tu pats gali save išgelbėti, kas yra visiškai tiesa. Ir pagaliau esame jau atvykę į studiją, pirmasis kambarys. Production Lab visada praeini ir pasižiūriu. O tu Dieve šventas, mes turim ofisą. Ir tada pagaliau dabar 3, 2, 1 ir let's go, labas rytas. Štai mūsų studija. Štai čia mes ir praleidžiam dažniausiai visą dieną su visa komanda. Vieni atvyksta anksčiau, kiti atvyksta vėliau. Ir kiti pabūna 2-3 valandas. Žodžiu, pas mane visi, kas darbuojamės, nėra kažkokio tai grafiko, yra laisvas grafikas. Dauguma gali tiesiog iš namų dirbti ir taip toliau. Bet ofise yra visada smagiau, kai visi sėdim ir kai čia būna pilna žmonių, visa komanda suvažiavus, kokie 6-7 žmonės. Ir visi su savo idėjom, visi sėdi kažką, kas montuoja, kas ten kažką, kas vadybina ir žodžiu, oi. Belia kaip yra kietai. Labai fainai, kad ofise yra net virtuvėlė tokia. Nedidelė, bet vis yra pasišildyti maisto, kavos pasidaryti. Kaip mano tėtis sakydavo, be kavos niekada, su kava visada. O dabar sėdame prie kompiuterio ir kiekvienas rytas prasideda nuo to, kad reikia patikrinti šiandienos grafiką. Reikia pasižiūrėti, kokie darbai yra priskirti, nes šiandieną susipažinsit. Yra tokia Meida, jinai yra mano vadybininkė, jinai atsakinga už daugelį dalykų, tai už grafikus, už vadybinius dalykus ir taip toliau, nes yra keletą verslų, esu įkūręs, tai tiesiog turiu susižiūrėti, ar viskas yra padaryta, ką šiandien reikia padaryti, visiems darbus išskirstyti ir taip toliau. Yeah, this be fun, boy.
t'entends pas ou pas? Si. L'amour aveugle. Mūsdaro. Ir štai yra pirmasis atėjęs į ofisą Robis. Tu čia man paėmei? Nu. Eik tu. Blogai. Šaltas ne Wolfiukas, o energiekiukas. Sveiki, aš esu Robis. Ir Robis, pavyzdžiui, susipažinom netikėtai. Ir Robis sako, davai darom kažkokius didelius projektus. Tai žodžiu, Robis prisijungė prie mano komandos ir jisai yra atsakingas už didelius projektus, vadybina juos. Ir dar, aišku, ne vieno jūs nematėt kol kas, nes dabar yra planuojami jau 1 mėnesį, kaip tik sėdim prie vieno projekto, kurį jau už mėnesio mes filmuosim. Ir tai yra realybės šou. Mes patys kartu su Robiu, su visa komanda kuriam realybės šou. Irgi bus 8 dalyviai, jie bus uždaryti, filmuojami 24/7, bet bus principas ne kažkoks meilės šou ar dar kažkas, o pavadinimu Slaptasis agentas, kur mes negalim, aišku, dar kol kas nieko atskleisti. Ir jau laidos pasirodys po naujų metų iš karto 1 savaitę. Tai įsivaizduokit, kiek laiko dabar reikia organizuoti, kurti ir taip toliau, o parodysim tik dar už kelių mėnesių. Tai žodžiu, ant tokių didelių projektų dabar Robis yra atsakingas, jisai derina viską ir taip toliau. Ir mūsų trečioji narė pagaliau atėjo, labas. Labas. Čia, susipažinkit, yra Viltė. Malonu. Pasiruošus šiandien? Jo, žinoma. Esi paruošus visas užduotis? Namų darbus padarai? Gerai. Patinka darbas? Jo, žiauriai. Patinka. Jaunimas čia mėgsta dirbti, čia gera dirbti, pasakyk, kad labai gera dirbti. Labai gera dirbti, iš tikrųjų. Labai gera dirbti pas Antaną Jo, sakyk. Labai gera dirbti pas Antaną Jo. Va tai, teisingai. Penkios vakaro ir mes šiandieną labai anksti iš tikrųjų baigiam darbą, nes man reikia už 2 valandų būti Vilniuje, tai turiu pasimti kitą vadybininkę Meidą ir su ją važiuoti į renginį. Tai žodžiu, parodysiu kaip kas tenai, o Robis irgi varo namo, montavo, dirbo. Ir šiandien ganėtinai gera diena, labai darbinga, daug iš tikrųjų sutvarkyta reikalų, apie kuriuos negaliu pasakot, bet ką galiu pasakot, ką galiu rodyti, tą rodau. Tai prašau, įsėsk. Labas vakaras. Labą vakarį. Hello. Čia yra Meida, palauk. Va. Čia yra Meida, čia yra mano vyr. Aš save matau. Taip, čia yra vyr mūsų direktorė. Va tokia va. Jo, čia yra žmogutis, kuris atėjo ir pradėjo vadovauti. Tiesiog atėjo ir iškart pradėjo vadovauti. Jo, realiai sakiau, kad po truputėlį tu viską išmoksi, visą kitą jinai pasiėmė iš karto viską ir pradėjo vadovauti. Direktorė gal biškį į priekį gali pasislinkti. Be jos nieko nebūtų. O kaip čia reikia priekį? Čia kažkur? Ne, čia su ranka, va taip paėmė ir taip. Nemoku. Iškairėsiu iš... Va. Ai. Va, išmoks. Ačiū gerbiamai direktorė. Važiuojam dabar į Vilnių! Kas man grūda, šiuo metu mes eisime į filmą ir jūs įsivaizduokite, mus pakvietė į Gladiatorius 2. Gladiatorius! Gladiatorius 1 yra tas filmas, kur aš verkiau N kartų, žiūrėjau ir verkiau. Servetėlių turim? Ne. Servetėlė! Tai žodžiu, mus pakvietė į renginį, į premjerą, iš ankstinę peržiūrą Gladiatoriaus 2 dalies ir dabar mes atvažiavom į Outletą Vilniui ir dabar čia mane matote tokį, koks aš esu prieš filmą ir jūs pamatysite, koks būsiu po filmo. Labą dieną, galiu nusifotkint, prašau. Labą dieną, galiu nusifotkint. Jo, labą dieną. Labas. Labas. Aš sariu. Aš saldžiu. Gerai, aš... Nu gerai. Dideliam pomidų reikia. Kiek valandų vyks senais? Nežinau, 2 valandas. Im dar vieną. Sūriu. Čia kažkoks spalvotiniai. Ką? Im dar. Nu, karočią, apsikrauk. Gerai. Labadzėna. Darom. Kur pasimatėm? Kad čia Vilniui veiki? Nu, tai atvažiavau Gladiatorių pažiūrėti. Iš ankstinę. Niekas dar nematė. Ir mes pasakysim savo vertinimo. Ar verkiam, ar ne? Ar šluostėm ašaras, ar ne? Ar ne?
Ar ne? Aš manau, kad Lukas verks. Spėju. Aš spėjau, kad tu verki. Aš tikrai verksiu. Gerai, 3, Servetėlį mes neturim. 2. Čia kas? Ne, čia tik feikas. Pradedam peržiūrą už 3, 2, 1. 10 iš 10 yra pirma dalis. 7, 8 šita. Bet šis tik mano nuomonė. Aš 8. Man tai sako per greitai video. Mirtis ir buvo... To dramatiškumo nebuvo, ne? Čia grinai visi tiesiog iškrito kaip... Bet graudu. Aš ašarėlę išspaudžiau. Nu, gale tai buvo graudu, bet šiaip tai Labai, ui, atsiprašau. neleidžiu. Nuskyniau. Taigi, mes esam po filmo, važiuojam atgal į Kauną, rytoj anksti vėl keltis dirbt. Būsiu ofise. Būsiu. Gerai. Ir žodžiu, mes atsisveikinam. Ačiū labai, kad žiūrėjot mūsų pirmąjį videką, pirmąjį vlogą. Nepamirškit palaikinti, pasubscribinti ir mes susimatysime rytoj. Arba ne rytoj, nežinau. Rytoj. Filmuosim. Susimatysim. Tiesiog filmuojam kiekvieną dieną, ką veikiam ir tada būna įdomesnių, būna neįdomesnių, bet pamatysit visas dienas, kokias mes turim. Taip. Ačiū labai. Ate!